Nežinau, man labai patinka New Yorkas, man patinka Sidnėjus, Mirovai, tai Berlynas, Amsterdamas. Kaip Taunas man labai patinka, aš turbūt negalėčiau, žinai, vardinti vieno šalies ir, ar miesto ir sakyti, kad čia tai tobula, nes kai ilgiau pabūna visur išlenda kažkokie tai dalykai, tai vienur ten gal oras, kitur saugumas, trečiam ten, nežinau, gal žmonės nedraugiški. Tai man atrodo, nėra ten visur, kad jau taip tobula, bet tai reikia turbūt galvoti, ko tu pats ieškai ir ko tu nori ir kas tau tinka. Todėl, kai Lietuvoje aš draugams sakydavau, ką aš darau, tai niekas čia nesuprasdavo arba juokdavosi iš manęs, kad kas čia per biznis, kas čia bažnyčia į koncertai, nesuprasdavo. O tenais, tie visiems mano draugams, užsienį buvo toks, wow, this is so cool. Ir kažkaip mane jie patys įtikino, kad aš iš tikrųjų žiauriai fainai darau. Ir va tada toksai atsirado labai pasitikėjimas savim. Ir taip, žinai, kai 14 metų dirbi savo, tada toks visų galų meistras, nes įmoniai darai viską, ten truputį marketingo, truputį pardavimo. Ir aš skaitau tos skelbimus ir man atrodo, kad aš nieko nemoku. Ta prasme, aš nieko nemoku iki galo, nesu profas nieko. Ir irgi tam pačiam draugui taip gausi, aš jam paskambinu, pasakiau, papasakau čia tą savo situaciją. Ir jis man irgi tokių kertinių klausimų sako, Rūta, kiek tu kartų gyvenime versle buvai neužtikrinta? Sakau, žinai, kiekvieną sezoną. Tai sako, nu tai va, viskas, tai tugi moki, žinai, kaip elgtis tokioj situacijai, kai esi, kai yra tas neužtikrintumas, neapibrėžtumas. Aš pavargau bijot, man tiesiog reikėjo daryti daug pristatymų savo kelionių ir panašiai, ir ten kiekvieną kartą nervuojasi. Ir ten prieš tos 5 žmonės kalbėdama, kur paskui tai vieną dieną buvo, nu ko tu čia dabar bijai, 100 kartą patį kartoji, viską gerai tam padarai. Ir žinai, gal tas momentas irgi padėjo, kai supratau, kad kartais 50% gali būti 100%. Tiesiog nusėmiau tą tokį, kad turi būti tobulai ir va tas mane labai išlaisvino. Tavo gyvenimas tose kelionės yra toks visą laiką ant steroidų truputėlį, nes tu pastoviai gauni dozę kažkokių įvykių, nuotykių. Ir tada ta kartelė taip išsikelia, kad o tai kas dar? Nerutina projekte aš kalbinu žmonės, kurie mėgaujasi savo veiklą. Kartu mes kalbėsime apie gyvenimo kokybės gerinimą ir ryšio kūrimą su žmonėmis. O dabar apie mano pašnekovę ir taip sutapo, kad mes kartu su Rūta sportuojam. Tai aš nežinau, kaip čia pavadinti, nes sporto grupiokis. Tai man labai patinka, kad nu, aš sportuot pradėjom, man atrodo, dėl to, kad ten yra bendruomenė. Ir mane motyvuoja žmonės, su kuriais aš būnu kartu sporte. Ir vieną dieną mes Rūta tiesiog ėjom namo iš treniruotės, sustojom gatvėj, užsiplirpėm ir sakom, nu tai gal varom papietauti. Ir tada aš sužinojau, kad ji yra nuotolinio darbo entuziastė. Visiškai tas mane įkvepia, kad kaip galima susidėlioti savo gyvenimą taip, vat, kaip nori. Ir tuo pačiu šiuo metu ji daro Amerikos muzikos atlikėjo tripus, turus į Europą. Kaip tu susikūrei tokį darbą? Tai mano darbas, tai pirmiausia, aš turbūt tave papildysiu. Tai aš turiu kelionių turo operatorių. Aš organizuoju keliones į Baltijos šalis ir Skandinaviją. Ir taip jau yra, kad daugiausiai dirbu su muzikiniam grupėm, tai įvairiais chorais, orkestrais, jazz bandais, kurie nori atvažiuoti koncertuoti į Baltijos šalis arba į Skandinaviją. Ir daugiausiai dirbu su Amerikos rinka, nors turiu, aišku, ir klientų iš kitų šalių, kaip Didžioji Britanija, Vokietija, Australija, bet amerikiečiai būtų turbūt jie pagrindiniai. O atsakyti tavo klausimą, kaip susikūriau tokį darbą, tai viskas gavosi labai taip netikėtai. Aš, sakykim, tokio plano neturėjau pati, o susidėliojo savaime. Aš savo įmonę pradėjau iš tikrųjų 14 metų prieš, tai man buvo tada 23 metai, tai aš iš tikrųjų nelabai supratau, ką aš čia darau. Aš ją pradėjau dėl to, kad mano tuometinis buvęs draugas labai patikėjo mano sugebėjimui, sakykim, ir pats įtikino mane, kad darom, steigiam.
Ir aš be jokio ten verslo plano, su tokia pagrindinė mintim, kadangi prieš tai dirbau vienam turo operatoriui, maždaug gerai, tai aš ir organizuosiu tas keliones, aš šiaip kalbu dar ispaniškai, itališkai, prieš tai dirbau darbę su ispanų italų rinka, tai galvojau, va čia ir bus mano tas klientas. Ir va tai va be plano ir viską pradėjom daryti. Ir ta muzikinė dalis atsirado labai labai netikėtai, aš tiesiog dariau tos turus, vienas draugas pasiūlė, kad žinai, gal tu padaryk school travel, nes vis dėlto vakariečiai labai daug keliauja vakarų mokyklos, tai būsi tokia išskirtinė. Pradėjau siūlyti tos school travel paketus, išsintinėjau ten visiems spamą. Ir po to taip netikėtai man paskambino viena britų agentūra, sako, žiūrėk, mes turim chorą iš Amerikos, nori atvažiuoti labai Baltijos šalis, ar gali padaryti? Aš aišku, taip galiu. Nors visiškai nežinau, kaip man ten reikia tą koncertą organizuoti ir kas apie ką. Bet padariau, gavosi labai sėkmingai, pati su jais pravažiavau į tą turą. Ir jie man tada iš tikrųjų papasakojo, kad čia labai didelė yra niša Amerikoje, pasakė, kur aš turėčiau važiuoti, kokias parodas ir kaip man tos klientus susirast. Ir taip užsikūrė ta visa mašina, kad jie būtent muzikiniai turai, jie patapo mano tokie pagrindinių tokių produktų ir tokių išskirtinių bruožų. Ir tas nuotolinis darbas atsirado taip, kad aš jau apskritai visada galėjau dirbti per nuotolį. Aš dirbdavau ten pradžiu iš namų, kažkada nuomodavusi ten dalindavusi su kažko ofisą. Bet aš nežinojau, kad aš galiu va, taip va, keliauti ir dirbti, kol vieną kažkaip tai žiemą sugalvojau, kad noriu aš išvažiuoti, sakykime, iš to pilko šalto oro. Ir taip galvojau, kur man važiuoti. Galvojau, nu gerai, klientai mano amerikiečiai, tai reikia čia aplankyti man tų klientų ir to pačiu aš paturistausiu. Ir va taip viena šešias savaitės keliavau po Ameriką. Ir ta kelionė man buvo tokia labai tikrai įsimintina visom prasmėm, asmeniniais poteriais. Ir aš taip kažkaip pagalvojau, kad tai gimas niekas nelaiko, aš jau senai taip galėjau daryti. Ir kažkaip sugalvojau, kad kitą žiemą aš irgi noriu išvažiuoti. Ir po to man vienas draugas papasakojo apie tokią įmonę, kuri vadinasi Wi-Fi Tribe, kad ir jinai būtent organizuoja tokiem kaip aš, kurie dirba per atstumą keliones, kur susirenka bendraminčiai, visi dirbantys per nuotolį, kartu gyvena. Dieną visi daro savo darbus, o po to vakare savaitgalį pramogauja, žiūri tą šalį ir tai va tas atsirado nuotolinis darbas mano gyvenime, kai išvažiavau jau po to būtent su tą organizacija į pirmą kelionę savo su jais į Jamaiką. Ir pamačiau, kad čia labai toksai, sakykime, gyvenimo būdas yra visai kitoks, labai plačiai paplitęs, dabar jau, sakykime, po pandemijos iš vis pasidarė populiarus. Ir taip pat tas nuotolinis darbas man pasidarė iš vis labai, labai, nežinau, fainas ir aš dabar labai esu už jį. Ir taip tos kelionės atsirado. O ką tu gauni iš to vat, keliavimo ir nuotolinio darbo? Kas čia tau yra tokio ypatingo? Man tai visų pirma, dabar jau tas nuotolinis darbas, tai turbūt ta laisvė dėliotis dieną, kaip aš noriu. O iš to keliavimo, tai man tai apskritai labai pakeitė viską mano gyvenime. Labai tokio pasitikėjimo man savim pridavė, būtent dėl to, dėl sutiktų žmonių. Nes aš tikrai sutikau ten žmonių iš įvairiausių kultūrų, iš įvairiausių, ta prasme, iš įvairiausių sričių profesinių. Ir tas labai praplėtė mano akiratį. Ir, žinai, va, tas gal momentas buvo, kad, kaip sakau, man pasitikėjimo savim pridavė, kad kažkai per biznis, kažkai bažnyčio į koncertai, nesuprasdo. O tenais, tiem visiem mano draugam, užsienį buvo toks, wow, this so cool. Ir kažkaip mane jie patys įtikino, kad aš iš tikrųjų žiauriai fainai darau. Ir va tada toksai atsirado labai pasitikėjimas savim. Tai aš sakyčiau, man tas keliavimas buvo apskritai pridėjo patį tokios asmeninės gal laisvės, man padėjo pažinti save, kas aš esu, pasitikėjimą savim. Ir po to visi tie žmonės, kur sutikau, jie irgi buvo, ar tai turėjo savo verslą, ar kažkokią tai tikrai originalią idėją. Tai yra daug galima sakyti tos bendraminčius tenais, kur neturėjau, nes vis dėl to, kokį tu biznį bedarytum, yra tie tos pačios problemos iš esmės, kurios vienė visus ir man labai buvo fainai tą dalinti su kitais, ko aš galbūt čia neturėjau tuo metu. O gal galėtum pasidalinti kokiais pavyzdžiais, kas to būtent suteikia tą
pasitikėjimo savim, laisvės, kaip sakai, asmeninės laisvės. Gal turi kažkokių istorijų, kurios prie to prisidėjo? Tai galbūt sakau, kad tas pasitikėjimas savim, tai būtent kai pradėjau visiems pasakot, ką aš darau, nes visi tai buvo, wow, palauk, pakartok, čia galima iš to padaryti verslą. Ir visi taip, bet tai čia labai fainai. Ir kažkaip aš supratau, kad, kaip sakau, fainai darau ir aš tokia buvau, niekas nebuvo gal sutikęs prieš tai žmogaus, kas va, taip darytų. Ir va, būtent, sakau, tikino mane tie žmonės, kad čia faina ta mano veikla. O tas pasitikėjimas gal savim dar gal jį sustiprino. Nežinau, kaip pradėjom dalintis ir šnekėti su tai žmonėm apie, sakykim, problemas, kurios ištinka darbe. Ir tu pamatai, kad tu toks ne vienas esi. Tarkim, nuo, kai dirbi vienas, tai žinai, įsijungia visokie ten vidiniai kritikai, baimės tam tikros. Ir tu pamatai, kad kitas irgi tą patį turi ir tada pradedi šnekėti, o tai kaip tu tą įveikiai, o aš čia taip ir va taip, nežinau, va tokie gal buvo supratimui. O dabar, pavyzdžiui, dar turi baimę? Turiu dar iš tikrųjų baimę. Viena tų baimė yra viešasis kalbėjimas. Opa, nes čia. Dabar tai visai nebaisu. Ir labai jokingas tu viešuoji kalbėjimu. Nes aš labiau bijau, kai aš kalbu lietuviškai, negu kad man reikia kalbėti angliškai. Nes aš kažkaip, mano visa darbinė kalba yra anglų kalba. Ir aišku, keliaujant tenka nuolatos ją naudoti. Bet su lietuvių kalba aš labai savo užsidedu tokį svorį, kad aš būtinai turiu jau parodyti visą savo erudiciją ir tai jau čia tobulai turi viskas išeiti. Ir gal iš to ta baimė teina, bet aš pabiškį ją įveikinėju ir tas įveikimas man kažkaip tai gavosi, aš pavargau bijot, man tiesiog reikėjo daryti daug pristatymų savo kelionių ir panašiai ir ten kiekvieną kartą nervuojasi. Ir ten prieš tos 5 žmonės kalbėdama, kur paskui tai vieną dieną buvo, nu ko tu čia dabar bijai, 100 kartą patį kartoji, viską gerai tam padarai. Ir žinai, gal tas momentas irgi padėjo, kai supratau, kad kartais 50% gali būti 100%. Tiesiog nusėmiau tą tokį, kad turi būti tobulai ir va tas mane labai išlaisvino. Bet dabar turbūt tą baimę vis tiek dar būtų, jeigu reikėtų kalbėti didesnė auditorijai. Bet gal kada nors išstosiu prieš tokią, visai būtų įdomu dabar jau. Dar man labai patiko, kad tu pasakai, kad per kelionės pažinai, kas aš esu. Ir dabar aš labai aplinkoj, nu gal čia mano aplinka tokia, girdžiu dažnai, kad žmonės ieško savo identiteto ir panašiai. Ką tu pasakytum tiem žmonėm, kas tau labiausiai padėjo vat, suprasti? Galbūt ir, nežinau, gal dar nėra visi klausimai atsakyti, kas aš esu, bet nu, kas tau padėjo, padeda pažįstant save? Aš tai, žinai, galvoju su tuo, kas aš esu klausimu, tai yra gal truputį taip, kad žmogus tai yra, nėra toks stovintis vanduo stikliniai. Tai tu keitiesi, eini per gyvenimą, sutinki įvairiausių žmonių, įvyksta įvykiai tavo gyvenime, kurie tave keičia. Tai aš manau, kad nereikia užsidėti tos etiketės tokios, kad aš esu, tai, sakykime, mano atveju ten turizmo atstovė. Šiandien aš dirbu šitoj srity, gal po metu aš visai ką kitą darysiu. Tai kažkaip aš tai linkus neužsidėti tos etiketės tokios. O su tuo dar kas aš esu, man iš tikrųjų labai padėjo ir su tavim esam šnekėję, tai turbūt terapija, kai aš jau pas psichologę. Ir supratau, iš kur kyla tam tikros baimės, kodėl tam tikras nepasitikėjimas atsiranda. Ir kai tu tą visą išnarplioji ir supranti, kodėl tai kyla ir jau žinai kaip tą valdyti, man irgi pasidarė daug lengviau ir aš kažkaip atsikračiau tų visų, sakykim, baimių, kurios tada buvo. Tai man tas, kas aš esu dabar, aš iš vis taip gal linkus dabar eiti su tokiu flow ir nedėti savęs į rėmą, o labiau klausyti tos intuicijos, ko tu šiandien nori, kaip tu nori ir eiti vat tą kryptim intuityviai.
ir nesivadovauti tais rėmais, kur, kaip, kada turėtum ką daryti ir kaip tas gyvenimas turėtų atrodyti, nes žmonės mes esam skirtingi ir neturim visi vienodai gyventi. O man iškart kyla mintis, kaip atsekti to pajautimą, gyventi intuityviai, bet to pačiu nuosekliai siekti kažkokio tai tikslo. Kaip pat su to būni, nes, nu, atrodo, kai kurie žmonės gali pradėti mėtytis, klausant vien tik intuicijas. Taip. Kaip pat to balansą atrasti? Nu, čia geras klausimas, nes man tai kažkaip gal šitoj vietoj gyvenime pasisekė iš tos pusės, kad aš nesiblaškiau, sakykime, su karjera. Man buvo labai aišku, kad aš noriu dirbti turizme. Ir tokio pasimetimo pas mane niekad nebuvo. Ir kažkaip visą laiką dėliojasi tie žingsniai. Bet ką aš dabar darau, tai gal visą laiką prieš kažkokį priimdamą sprendimą svarbesnį aš atsitraukiu truputėlį. Taip apmastau tą situaciją, atsitraukiu, nemastau paskui apie tai kiekvieną dieną, kad ateitų tas toksai pajautimas, kad va taip aš noriu daryti. Ant manęs, pavyzdžiui, labai, pavyzdžiui, kai kurie draugai pyksta, sako, tu neplanuoji čia tu savo kelionį, nežinai, kur už mėnesio ten važiuosi, o man tas labai trukdytų, nes aš nežinau, ar aš norėsiu už pusės metų būti ten, kur aš galvoju dabar, kad aš norėsiu būti. Tai mane labai išlaisino tai, kad aš gerai susiplanuosiu paskutinę minutę, bet žinau, kad tikrai tenais noriu. Bet kaip sekti tą savo vidinį balsą, nežinau, manęs tai ta aplinka šiai dienai nelabai įtakoja. Aš taip kažkaip labiau vis tiek vadovaujusi tokiais savo vidiniais sprendimais ir nuojauta. Aišku, aš pasiklausiu žmonių nuomonės, bet aš niekada nepriemu tos nuomonės taip 100%, nes žmogus kiekvieną kartą patars iš savo varpinės, bet tu esi kitoks. Gali kažkiek tai dalį pasimti tų patarimų, bet po to pergalvoji. Tai man kažkaip pavyksta, man atrodo, suprasti, kaip aš norėčiau daryti. Dažniausiai, man atrodo, kiekvienas turi tą vidinį balsą, bet kartais užspaudžia jį arba pasiduoda tą įtaką į kitų žmonių ir kažkaip nepadaro taip, kaip galvojo, kad turėtų padaryti. Arba norėjo viduje, toks labai va, tas gal momentas. Man labai įdomu, ar tau taip buvo. Ar esu kada nors užspaudus? Nu, žinok, ne gal. Taip, kad aš kažko labai gailėčiausi, kad va, paklausiau ir padariau ne taip, kaip galvojau. Tai tokios esminėse dalykuose tai nelabai buvo. Dar sugrįžtant prie tavo tų kelionių, ar prisimeni kokią istoriją, kad kažkoks žmogus nu, tau būtų padaręs tokį wow, žinau, atradimą, suvokimą ir panašiai? Kažkokia istorija, kuri nustebina. Istorija, tai per tas kelionės buvo visokių kuriozų, bet tokių, kur man suvokimų atėjo vidinių, tai yra buvę gal tokie du žmonės iš tikrųjų. Ir tai yra susiję su verslu, kai vienas mano toksai draugas iš Kanados, jisai manęs paklausė, o sako, tu nori va, tą verslą auginti, išauginti, išblėst, parduot, ar čia tavo toks vis dėlto gyvenimo būdo verslas. O prieš tai man visi sakydavo, kad Rūta, nu reikia samdyti žmonės, reikia ofiso, reikia plėstis. Ir kažkaip, vat, kaip manęs, jisai paklausė to klausimą, ko niekas anksčiau nebuvo klausęs, aš taip susimuščiau ir aš taip galvoju, ne, man tai šiai dienai yra gyvenimo būdo verslas, kur aš priderinu viską taip, kaip man reikia. Ir aš neturiu šiai dienai tos sėkiamybės, kad ten, žinai, užauginti į korporaciją ar ten šiaip netgi ten 10 žmonių ofisą, nėra man tokio noro. Ir kaip aš supratau, tą man taip palengvėjo. Ir gal po to kitas buvo žmogus, kuris net nežino, jisai šiaip nežino, kad jis man tokią įtaką padarė. Bet irgi buvo toksai vienas Danas, kurį aš sutikau vienam kolivinge, arba nežinau kaip lietuviškai čia bendra... Bendra... Ne bendra darbystės, bet bendro gyvenimo erdvėj Ispanijai. Ir aš kažkaip tada labai irgi ten dvejojau dėl savo verslo, kad va, jis toksai sezoniškas ir yra to tokio truputėlinio užtikrintumo.
Ir ten tas kolivingas organizuodavo tokius kaip mastermindsus ir aš pasidinau save ant tos kažtos kėdės, išsakiau savo visas problemas įmoniai. Ir tas Danas, jisai buvo toksai verslo konsultantas, bet verslo konsultantas ne iš tos pusės, kuris pasakojo, kaip tau ten išauginta tavo verslą, bet labiau iš tokios žmogiškos prizmės, kur maždaug gerai, pažiūrim, kas tu ir mes priderinsim tą verslą prie tavęs. Ir kaip jis man tokių irgi kertinių dalykų ten pasakė, tarkim, sako, gerai, tu turi savo susidėliojus, vat, kiek tau ten, sakykime, užtenka tų pinigų ir tada jau žiūrėk, kaip išeina. Nu, vat, kažkokių tokių labai irgi gerų, labai patarimų jisai man davė ir taip gavosi, kad mes ten 10 dienų gyvenam toje bendra, tam kolivinge. Ir man šitas, vat, jo, tas mastermindas, nes jisai pagrindė ten vienas man tos patarimus dalino, labai viską taip irgi palengvino tą mano supratimą, ko aš noriu iš to savo verslo. Ir po to per pandemiją vėlgi, kadangi viskas užsidarė, aš negalėjau vykdyti savo veiklos, man buvo toksai absoliutiškas pasimetimas, tai ką dabar daryti. Ir aš pradėjau žiūrėti visokius ten darbo skelbimus. Ir taip, žinai, kai 14 metų dirbi savo, tada toks visų galų meistras, nes įmoniai darai viską, ten truputį marketingo, truputį pardavimo. Ir aš skaitu tos skelbimus ir man atrodo, kad aš nieko nemoku. Ta prasme, aš nieko nemoku iki galo, nesu profas, nieko. Ir irgi tam pačiam draugui taip gausi, aš jam paskambinu, pasakiau, papasakau čia tą savo situaciją. Ir jis man irgi tokių kertinių klausimų sako, Rūta, kiek tu kartų gyvenime versle buvai neužtikrinta? Sakau, žinai, kiekvieną sezoną. Tai sako, nu tai va, viskas, tai tu gi moki, žinai, kaip elgtis tokioj situacijai, kai esi, kai yra tas neužtikrintumas, neapibrėžtumas. Ir galiausiai manęs irgi po to sako, žiūrėk, nu verslas, kas yra, ką reiškia, kai tu turi savo verslą, nu turi tą holistinį matymą. Ir jisai man tiesiog tokio pozityvo pažėrė, kur tada man irgi viskas kažkaip aš nusiraminau. Ir man buvo labai aišku tada, ko aš ieškau, kokių projektų tam būtent laikotarpiui, kol reikėjo pralaukti tos visos pandemijos. Tai jis man tokį labai verslo prasme paliko ryškų įspūdį. Būtent tuo savo, žinai, priejimu, kad žiūrim į tave, jisai visą laik paklaus, ko tu nori, kas tu esi, kaip tu mėgsti, ar tą verslą ten kažkur į antrą stalčiuką, o tik paskui, kaip mes galim tą verslą priderinti. Nes labai dažnai, taip stereotipiškai tai yra, kad, žinai, auginam čia verslas, čia tavo visas gyvenimas, tai man, vat, jisai gal šitoje vietoje labai paliko įspūdį. O ką tu darai, vat labai paminėjai, kad gavai atsakymus, ką daryti, kai yra neapibrėžtumas ir panašiai, ką tu darai, kai tau yra sunkiausia, kai pasimeti, nebežinai, arba ten nepritarė kažkas tavo idėjom, nu ką tu darai? Nervuoju žiūrį daug, pradžiai stresuoju belenkai. Nu, aišku, išsikalbi ten, žinai, su draugais, ten išsiskundi, išsidėjuoji, gaunu kažkokių tai minčių iš jų, bet man, iš tikrųjų, vat, žinai, skaičiau čia nesenai apie stresą tokį gerą. Man patiko tokia mintis ir pagalvojau, iš tikrųjų taip yra. Stresas labai turi tą tokį neigiamą, kažkokį neigiamą įvaizdį. Bet iš tikrųjų, kai tu esi sunkioj ir stresiniai situacijai, tavo smegenis labai mobilizuojasi. Nu, tu ieškai sprendimų. Ir kažkaip ten ieškai, galvoji tą bandai, aną bandai, trečią bandai. Ir iš to gimsta nauji dalykai. Taip pat man būna, aš aišku tikrai būna pasiduoti tai panikai, ten visiškai pasimetęs, tada aš bandau visą laiką atsitraukti, kažkaip tada galvoju gerai, reikia gal čia dabar nieko nedaryti, leisti laiką su draugais, tada vėl grįžti pagvildenti tos minties ir kažkaip ateina po to tas sprendimas, nes pradeda labai daug visko ieškoti ir žiūrėti ir bandyti dalykų ir po to pamatai, kas tau tinka ir kažkaip užsikabini už to vieno. Aš tai manau, kad svarbiausiai ten užsisėdėti tam toj būsenai tokioj gal visiškoj, kur viskas šakės nieko. Bet ieškoti tų sprendimų ir kartais ir žinoti, kad galbūt iš 10 karto tik pavyks. Bet svarbiausiai tai kažką daryti, kad įdėti į priekį. Man ir per tą pandemiją tai buvo, aš ten tų darbų ieškodžiau pradžiai ten. Nežinau, ko ieškau, tikrai atsiverčiu skelbimą, biškį tinka ir siunčiu.
Po to, kaip sugalvojau, kas jau čia man labiau tiktų, taip jau pradėjau aiškiau, aiškėjo viskas ir va taip va. O kiek kelionių, nu, kiek viso šalių esi apkeliavusi ir kada skaičiavai ir kur patiko labiausiai? Esu skaičiavusi prieš kokius metus, tai nežinau dabar, net naujinau dar, bet esu iki 50, man atrodo, jų bus dabar. Kur labiausiai man patiko, labai sunku išsirinkti vieną, nes man tai labai priklauso nuo žmonių, kuriuos aš sutinku toj kelionėj ir tie kažkaip įspūdžiai susiję labai dažnai būna su jais. Ir mano tokia viena įsimintiniausių asmeniškai man kelionė, tai buvo būtent ta Amerika, kaip aš sakiau, kad viena išvažiavau ir aš tikrai visiems parekomenduočiau išvažiuoti bent vieną kartą gyvenime, vieniem pakeliauti, ne savaitgaliu, šiek tiek ilgiau, jeigu galit. Nes labai save pamatai, kai reikia būti visą laiką su savim, tai pamatai save ten visais kampais. Tai šita kelionė tokia man buvo, man gal mane taip labai užaugino tos 6 savaitės, nes susidūriau ten su įvairiausiam situacijom nuo baimės, kad kažkas tai galėtų atsitikti, nes buvo tam tikrų situacijų, iki ten vienatvės jausmo, po to iki žiauriai fainų momentų, kur sutikau labai labai įdomių žmonių. Tai tokia buvo labai įvairiapusiška ta kelionė. Po to, nežinau, man labai patinka New York'as, man patinka Sidnėjus, Mirovai, tai Berlynas, Amsterdamas. Kaip Taunas man labai patinka, aš turbūt negalėčiau, žinai, vardinti vienos šalies ar miesto ir sakyti, kad čia tai tobula, nes kai ilgiau pabūna visur išlenda kažkokie tai dalykai, tai vienur ten gal oras, kitur saugumas, trečiam ten, nežinau, gal žmonės nedraugiški. Tai man atrodo, nėra ten visur, kad jau taip tobula, bet tai reikia turbūt galvoti, ko tu pats ieškai ir ko tu nori ir kas tau tinka. Aš net nemoku paaiškinti, ant kiek kitokia kiekviena patirtis yra kaip koks, žinau, įkvėpimas vienas dalykas, o kitas skirtinga energija. Aha. Ir čia, nu, amazing šiaip. Nežinau, man tas podcast'as čia įrašinėjimo yra kažkoks. Tai tau čia bus treniruoti. Jo, bet toks, net netreniruoti, nu, man tiesiog čia yra gyvenimo malonumas. Pajausti tiek daug skirtingų energijų, tiek daug skirtingų mąstymų, nubraukti savo mintis, kad visi galbūt taip galvoja, ar ne kitaip, nes atrodo, nu, paklausiu ir čia, va, jis sakys, jo, man tai buvo, nu, žinai, kaip tavęs. Ir ne. Ir tada taip, nu, kietai. Tiek daug gražių dalykų pasakai apie savo darbą. O kas tau nepatinka jame? Tai yra dalis, kur nepatinka, nes aš vis tiek, kaip minėjau, darau šitą darbą 14 metų. Tai turbūt dabar labiausiai man nepatinka organizuoti viską. Dabar, kai jau pasako klientas, kad važiuosim, ir tada, žinai, ten reikia subūkinti visus viešbučius ir restoranus ir panašiai. Tai va, ta organizacinė gal dalis man jau taip mažiausiai patinka, nes aš nuo to jau pradėjau tą savo, sakykim, kelią. Tai mažiausiai man to augimo jinai duoda. Kita dalis, kur nepatinka, tai visa, kas ten su buhalterija, dokumentai, tai čia iš vis aš nepakenčiau, visą laiką atidėlioju paskutiniam momentui, kur paskui gailiuosi, nes dažnai pramisinu kokį deadline'ą. Tai va, šita tai iš vis čia ne mano arkliukas ir man reikia, dabar vat, visai turiu buhalterę fainą iš tos pusės, kad jinai tokia gal, tokia, žinai, griežtesnė, kas man labai tinka, nes man šitoje vietoje tikrai reikia spyrio į minkštą vietą, kad aš padaryčiau. Tai va. O kokių tu dar turi svajonių? Vat, kaip suprantu, vis tiek 14 metų tam pačiam darbe, galbūt norisi kažko naujo. Ar kilo minčių, didėja tos svajonės? Nu, žinai, galvoju iš tikrųjų apie tos svajonės. Labai fain, kai pagalvoju, kad labai daug ką išgyvendinau, iš tikrųjų, tai buvo tos kelionės mano, nu, aš labai norėjau keliauti nuo paauglystės ir dabar, kai pagalvoju, kad viskas pavyko, tikrai daug šalių pamačiau ir va šitoje vietoje man viskas yra tvarkoje, nes jau dabar nebėra taip, kad nu, į tą dar šalį žiauriai nori, yra tikrai kur nori, bet
tas toks nori jau jisai kitoks, koks jisai buvo, man, pavyzdžiui, prieš 5 metus, kur aš vat, prieš tos 5 pradėjau labai intensyviai keliauti. Tai su kelionėm, žinau, kad toliau keliausiu, bet jau su tom šalim pagrindinės ten pamačiau. Tai čia kaip ir viskas tvarkoj. Su tuo verslu irgi aš jau taip savo esu įrodžius, žinai, kad galiu padaryti dalykus. Tai gal man dabar vat, buvo toksai visai atradimas vėlgi per tą pandemiją, nes reikėjo galvoti, ką kitą daryti. Tai aš kažkaip pradėjau prie dirbti su virtualiom konferencijom apie nuotolinį darbą. Ir man visai patiko, nes aš visą konferencijose turiniu, galvojau turinį ir ieškojau pašnekovų. Tai man šitas buvo taip fainai, nes žinai, daryti konferenciją apie tai, ko tu gyveni, ir tu dar ateini ir sudėlioji turinį ir sakai, nu, aš visai apie tą norėčiau, tas aktualu, ir dar pasikvieti, kalbėti tas, kas ir tave inspiruoja. Tai man šitas labai patiko ir man tokia gimė, ta mintis tokia, nei tikrai nėra kažkokia nauja mintis šiaip pasaulį, bet man norėtųsi ir Lietuvoje paburti tokią bendruomenę, gal vat, visų freelancerių, solopreneurių ir dalintis, vat, kaip aš sakau, tom bendrom bėdom ir padėti irgi spręsti gal kartu, nes aš žinau, kai dirbi vienas, tiesiog kartais būna labai sunku, kai negali ten arba nerandi tų bendraminčių, kam išsipasako, tai mano gal čia būtų dabar tokia mini svajonė, toks naujas projekčiukas, kur dar gal ne visai, aš taip noriu ten labai atskleisti. O kitas, nu, asmeninis gal būtų ta svajonė, tai vis tiek turbūt būtų nu, turbūt tas toksai artimas širdies draugas, kuris su manim būtų, galėtų taip pakeliauti, nes čia yra čia rašo žiauriai sunki sritis, kur kai tiek daug judi, ta prasme, nėra lengva čia šitoj srity, tai va. Man labai įdomu ta bendruomenių tema, nes aš apskritai tikiu, kad ateitis yra bendruomenės ir kad bus nu, daugės tų bendruomenių, kuriuose rinksis bendraminčiai, galbūt bursis, padės vienas kitam ir labai įdomu, kiek tu patyrei to keliaudama, kokių skirtingų bendruomenių tu pažinai. Mhm. Tai aš turbūt daugiausiai tai buvau su ta bendruomenė, su tais vadinamais digital nomads, lietuviškai, nežinau, skaitmeninis klajoklis, man atrodo, vadinasi labai, man taip nepertikė esmės, bet aš buvau daugiausiai šitoj bendruomenėj su žmonėm, kurie dirba per atstumą ir va taip va keliauja, o daugiau, aš turiu, aišku, iš tikrųjų turiu, va, kadangi verslą darau viena šiuo metu, tai priklausau su įmonė vienai asociacijai, kur mes irgi visi esam tokie mažos įmonės, darančios turbūt tą patį tik skirtingai šaly. Ten, sakykime, mūsų profilis yra toks, kad ten muzikiniai turai, sportiniai, edukaciniai turai, tai priklausau tokiai asociacijai, kur man irgi labai padeda, nes mes dalinamės, iš esmės tai dalinamės ir klientais, ten rekomenduojam vieni kitiems, tai labai padeda, ten bendrom šiaip tai aktualijom ten turizmo srity. Tai su tom bendruomenėm, dabar netgi kažkaip tas klausimas tavo man išsimušė, bet tai čia tos dvi bendruomenės, kur aš sutikau. Ir aš irgi kažkaip sutikčiau su tavim, kad ateitis yra tos bendruomenės, todėl kad žmogus tai visų pirma, nu, jis nėra sutvertas būti vienas. Ten gali save įvardinti kaip introvertą, bet tau vis tiek reikia žmogiško ryšio, gal tau reikia tik vieno žmogaus, bet tau reikia jo. Kitam reikia 100, bet čia jau kaip ką. Ir manau, kad nes vis tiek, kodėl tu eini tas bendruomenės, sakykim, kaip tu, what, remote workers ar digital nomads, nes tu nori priklausyti kažkam ir atrasti tą būtent tai bendruomenį, atrasti tą prasmę, nes jinai tau suteikia prasmės, nes tu tarkim nenori daryti viso to vienas, daug yra smagiau daryti kompanijoje. Ir tu ieškai tų visų bendruomenį. Ypatingai dabar gal, kai, sakyčiau, tam visuomenė, tam skaitmeninė mūsų amžiai labai svetimėja, bet žmonės tai to bendravimo nori ir tada atsiranda toks ir poreikis tų bendruomenių ir ieškojimas jų.
O kas tau dar gerina gyvenimo kokybę? Jau vat sakai, nuotolinis darbas, kelionės, gal dar yra kažkokie dalykai svarbus, kurie prisideda prie kokybės gerinimo? Žmonės, man to bendravimas, ta prasme, su, bet toks tikras bendravimas. Aš labai vertinu, kai žmogus nebijo būti atviras ir parodyti tų savo silpnųjų pusių, nes man tai, ko aš ieškau tam žmogiškam ryšį, tai vat, būtent, kad nusimestų tą savo visas kaukės ir pasakyti, koks tu esi. Man reikalingas tas toksai gilesnis ryšys ir pakapstymas tokių gilesnių dalykų gyvenime, negu kalbėjimas apie paviršinius dalykus. Tai man dabar labai džiaugiuosi, nes tikrai mane supa labai įdomus, įkvepiantis žmonės. Ir man tai labai gerina tą mano gyvenimo kokybę, taip sakyčiau. O minėjai, kad lankeisi ar lankaisi, nežinau, terapijai. Ir ar buvo kažkoks pokytis tavy toks stiprus, kad galbūt pasikeitė tavo aplinko žmonės, su kuriais tu leidi laiką? Buvo. Nežinau, kiek noriu atskleisti dabar. Visiem. Ne, buvo, iš tikrųjų. Tai visų pirma, aš ten esu turėjęs, žinai, 3 terapeutas, nes čia irgi, vat, galbūt, nukrypstant truputėlį, kas vat, nori pabandyti tą terapiją, tai aš labai visus irgi skatinu, kad tikrai eikit, bet nenumeskit to, jeigu, nežinau, pirmas psichologas vat, nepatiks jums, kažkaip nesutaps, nes čia toks kaip gydytojas, kur irgi reikia atrasti savo. Tai man padėjo, kaip vat, ir anksčiau minėjau, aš tokia buvau viskas arba nieko žmogus ir su tuo, pavyzdžiui, versle, aš visur save kaltindavau, ten kažkas nepasiseka, o, nežinau, autobusus sugedo vidury, tai aš kalta, nors aš nesu toj kelioniai, bet aš kalta, nes aš galėjau kitą transporto kompaniją pasirinkti. Ir kažkaip, kaip per psichologiją supratau, kad aš turiu va, tą viskas arba nieko ir supratau, kad 60-70% gali būti 100% tam tikrose situacijose. Tai man buvo nerealus, ta prasme, pokytis, nes aš kažkaip labai nusiraminau. Nes realiai vieną vasarą, tokia, sakykime, vieną savo geriausių vasarų klientų, prasme, užsakymų skaičių, prasme, nu, aš tikrai galvojau, užpratėsiu, nežinai, ten grupės važiuoja, kai tu dirbi su žmonėm, yra tokia didelė žmonių grandinė, kuri tau vykdo tas visas paslaugas. Ir taip visą laiką man stresuot, man ten telefonas skamba, aš jau viskas, visa ten atsitiko kažkas tai. Ir kaip visose situacijose kaltint save ir aš suvaratau, kad nu tai arba aš darau kažką, arba man tikrai nučiuo aš stogas su tokiu kiekiu. Ir kai aš vat, šitą per terapiją būtent supratau tą viskas arba nieko, tą maksimalizmą turbūt ir atsikračiau to, tai man labai išlaisvino ir ir kad kartai, žinai, tą problemą padeda išspręsti vėlgi, nu, atsitraukti, palisėti tiesiog vieną dieną, nedirbti iš viso. Tai vat labai fainai, kai dirbi savo, nes gali nedirbti ir pirmadienį, trečiadienį, ir penktadienį, kaip nori. Ir tiesiog atsitraukti, kažką visiškai kito paveikti ir sėsti, sugrįžti su tokiu šviežiu, žinai, protu. Tai man toksai buvo gal šitas momentas. O po to, nu, aš tokia buvau turbūt save padedant į antrą planą visada ir labai norėdavosi, kad visiems kitiem aplink mane būtų fainai. Kur po to žiūri, kad kažkaip ta energija senka čia visiems be padedant ir visus stengiantis linksminti ir kad jiems būtų fainai, bet ne man būtų fainai. Tai vat, kai tą supratau, tas irgi labai pakeitė man gyvenimą, nes dabar tiesiog irgi taip, žinai, mes dabar visi čia šnekam meilė savo, man ta prasme teisingai, bet kitai jau truputėlį mano nuomonę perdeda šitoj vietoj vėlgi, yra kraštutinumai, tai man va, tas toksai balanso atradimas tarp kiek tu rūpinėsi savim ir kiek tu padedi ir galbūt rūpinėsi kitais, tai vat man čia svarbu ta tokia riba ir balansas. Tai aš gal dar šitoj vietoj mokausi ir vis paklausiu savęs, ar tikrai aš taip noriu, ar tikrai man čia patinka. Tai. Man neseniai dar su draugėje kalbėjom apie tai, kad
kas tas meilė sau. Nu, čia visi sako meilė sau, meilė sau. Ir aš galvodau, nu tai aš myliu save. O lygiai taip pat, kaip tu sakai, prisimdavo atsakomybę pasirūpinti pirmiausia visais, po to nu, savim gal kažkiek. Ir nu, tik neseniai, man atrodo, aš supratau, ką reiškia meilė sau. Ir toks keistas, nu, kaip taip gali būti. Ir man labiausiai tas atradimas pasireiškia per tą nedrožimą savęs, nevertinimą, kad čia aš kažko nemoku, kad per mažai moku ir panašiai. Tai kas tau buvo tie dalykai, kurie vat, nu, kaip priemonės meilė sau ir to tokio prisiemimo atsakomybės už visą pasaulį aplinkai. Nu, tai man turbūt tas pats kaip ir tau. Tas toksai, žinai, netarkavimas savęs, kaip aš sakiau, su tuo darbu, kur ten, žinai, saulė nešvečia ir aš kalta. tai vat šitas. Ir išmokti iš tikrųjų, aš manau, labai svarbu išmokti pasakyti teisingai tą nepatogią tiesą kitam, nes mes kartais labai bijom tą kitą žmogų įžeisti, kažkaip, kad jisai nepatogiai pas jūs, ar čia mes jį dabar įskaudinsim. Ir dažnai todė užsisuko tą ruletę, kad mes pradedam elgtis taip, kaip nenorim elgtis, vien dėl to, kad bijom kitą įskaudinti, ar nuvilti, ar kažkaip nepateisinti to kito žmogaus lūkesčių. Tai man turbūt vat, šito irgi labai reikėjo pasimokyti ir aš dar irgi to mokusi pasakyti tos tokios nekomfortiškos kitam žmogui tiesos. Bet reikėjo irgi, žinai, išmokti, manau, išreikšti taip, na, teisingai turbūt, kaip sakau, neleptel ten jų visko, kaip galvoji, bet tu pasakyti tiesiog irgi korektiškai suprantant, kad tam žmogui gal nepatiks ir nereikia jau ten taip jų visko. Bet būtina tą daryti, nes labai gali užsisukti paskui tame, kas tau nepatinka. Ir suprasti, kad kartais žinai, kitų žmonių irgi ten pyktis į tave, tai irgi yra kažkokius jų lūkesčių pačių neįsipildžiusių ir su projektavimo tų lūkesčių į tave. Tiesiog tas pyktis taip pasireiškia, bet tai reikia vėl suprasti tą, atsitraukti ir kad čia gal tu nieko dėtas, kodėl tas žmogus taip pyksta ir taip į tave tą transliuoja. Gal ten jo vidiniai kažkokie tai dalykai yra. Aš lygiai taip pat dabar mokausi tą atskirti, kur yra mano, kur ne mano, nes atrodo seniau suplakdau viską į vieną, į tą savidrožą. Ir dabar, kai tavęs klausau, nu taip atrodo, aš tave suprantu, apie ką tu kalbi. Man šitoj temai būtų įdomu paklausyti, kaip tu komunikuoji su klientais, kai tau galbūt jie nu, nėra labai malonus arba kažkaip tai nepatenkinti, kritikuoja ir panašiai. Kaip tu reaguoji jų, tarkim, dalykus, kurie tau nebūtinai patinka? Čia yra labai daug kultūrinių dalykų, turbūt, mano srityje. Nes, žinai, amerikietis vienaip išreiškia, kai jam kažkas nepatinka, koks nors olandas išreiškia kitaip. Tai man, pažinai, amerikietis visą laiką tau pradės nuo pozityvių dalykų. Žinai, pasakys, Rūta, tas buvo fainai, tas buvo fainai, ir tas man patiko, ir žiauri gerai, bet ir tada ta visa tirada, kur jau jam nepatiko. Bet man patinka, taip, man tas būdas yra primtinas, nes jisai tave kaip ir pakelia ir paskui taip nuleidžia truputėlį. Bet pabaigoje dar turėtų pakelti taip, tas sumuštinio. Taip, bet toks, žinai, vis tiek lieka toks pozityvas, kad nu, vis tiek tu padarėjai fainų dalykų, dabar tik reikia pataisyti tą vieną, kur, ar ten du, kur nepatinka. Bet, pavyzdžiui, koks olandas, tai gali taip tiesiai šviesiai išdrėpti, kad va, taip nepatiko, taip negerai ir taip negerai. Ir nieko gero. Ir kartais turi suprasti, kad čia yra kultūrinis dalykas, nes tarkim, olandai pasižymi savo tiesmukiškumu ir jie tą ir asmeninėse santykiuose labai gali tau kažką sausai pasakyti. Tai man tą reikėjo suprasti tą tokį kultūrų. Ir tas man štai irgi labai patinka mano darbe. Aš ten anksčiau, pavyzdžiui, dirbdavau su kokiais italais, tai žinai italai, tai visą pyktį šiandien išlėjo tą pačią sekundę ir rytoj fainai, viskas gerai, draugai. Ar ten kokie, pavyzdžiui, kokie vokiečiai, tai kaupia, galės sprogsta ir neturi galimybės pataisyti, nes niks nepasakė, kad jiem ten buvo blogai.
Tai... O lietuviai? Lietuviai, nu, aš turbūt labiau su lietuviai susiduriu asmeniniai plotmėjai arba tiekėjų prasme. Tai lietuvis irgi tą tokį turi, kad tas negerai, dažniausiai, kad viskas, kas negerai, tokį, to pozityvo mažai būna. Tai aš kažkaip pati dabar bandau, žinai, gal sunkiau pakeisti, kitų keisti nereikia, šiaip ir sudėtinga, tai galima tik tai save pakeisti. Tai aš bandau taip pat komplimentų daugiau žmonėm sakyti ir visą laiką sakyti, kas man patinka. Ir netgi, kai turėjau darbuotojų, tai mano irgi buvo toksai metodas, kad padėkoti už tą darbą, pasakyti, kas gerai buvo ir tik taip paskui sakyti, kas nepatiko. O ne taip, kaip aš sakau, suvaryti tą žmogų ir paskui dar norėtų, kad jis tavo fainai padarytų, kai tu jau jam tokį uždėjai toną, kad čia viskas negerai. Tai taip kažkaip aš palinkėčiau turbūt visiems daugiau komplimentų viens kitam dalinti ir tokių pozityvių minčių. Aš dar tave papildyčiau gal su tuo lūkesčio turėjimu tiek kitiem, tiek sau. Man atrodo, kai aš šiek tiek pradėjau mažinti, praktikuoti tą lūkesčio turėjimą ir kažkaip ir labiau pradėjo patikti visi žmonės aplinkui ir taip. Aš pati savo labiau pradėjo patikti, tai čia atrodo toks, nu tai kaip tą lūkestį susimažinti, nustebi savo emocijas, gal, nu kodėl per daug taip užkeltą kartelę kažkam, nu mes nedavai. Taip, taip. Labai teisingai, čia labai tas išmokti neturėti lūkesčių ar neprojektuoti į žmogų tam tikrų dalykų nėra lengva. Man atrodo, netgi, pavyzdžiui, žinai, žiūrėti ten ir tam pačiam romantiniam santyki, ten susikorio, ten kiti galvoja tą istoriją, visą gyvenimą, kaip ten turi būti. Kitas žmogus gal visiškai kitaip galvoja. Tai... Jo, arba idealaus vyro. Tai šitas sunkus dalykas, bet labai, labai... Reikia to mokytis, tikrai. Ką tu pasakytum žmonėm, kurie nežino, ką nori veikti? Nu, ten mėtosi, svarsto, yra pasimetę. Pati sakė, kad lyg neturėjai tokios, bet gal tau kyla mintis, kas galėtų padėti? Reikia bandyti daryti tai, jeigu galvojai ten apie 3-4 dalykus, tai pabandyk vieną, antrą, trečią, ketvirtą ir pažiūrėsiu, kuris tau labiausiai tinka. Aš tai manau, kad pas mus jau, manau, keičiasi šitas dalykas, bet bent jau, kai aš mokiausi, tai žinai, mes ten baigę mokyklą ir būtinai jau čia reik stot ir po to būtinai dirbt iš karto eit. Tai, o vakaruose buvo labai įprasta pakeliauti, tarkim, metus, du, padirbti barmenų, ten kavinį ar bare, ar ten. Tai gal, nes jeigu nėra to atsakymo, ką nori veikti, tai aš manau, kad jeigu turit galimybę, keliaukit, turit galimybę, padirbėkit vienoje, antroje, trečioje srityje, nes iš tikrųjų yra sunku žinoti, ką tu nori veikti, kai tu su tam tikrais dalykais net nesi susidūręs. Tu ten turi gal tik tai viziją susikūręs, kaip fainai tau ten būtų, o pabandysi ir gali visiškai nepatikti. Tai aš tai manau, kad tiesiog matuokitės dalykus ir kažkaip atsiras ir sužinosit, kas tinka, kas netinka. O ko tu išmokai iš kelionių? Gal taip... Aš žinai, su tokio, iš mokyklos su tokia labai atėjau, nes ta tokia buvo aplinka labai, kad vieni kitus ten iš karto kažkaip nuteisė. Tai aš... Išmokau neteisti iš karto žmogaus, nedėti jo į tam tikrą rėmą pagal taip, kaip jis, tarkim, ten atrodo, šneka, o tiesiog žiūrėti, kaip jis elgiasi, ką jis daro ir leisti savo pažinti tą žmogų be tam tikrų jau susikurtų stereotipų, nes kartais tikrai labai nustebina ir gali labai stipriai suklysti. Kas konkrečiai, vat, praplėtė tą tavo pasaulėžiūrą, kurie dalykai atėjo tau kaip nauji suvokimai? Tai sutikti žmonės, jie praplėtė mano pasaulėžiūrą, nes sutikau labai tokių įdomių žmonių, darančių įvairiausias veiklas. Ir, pavyzdžiui, ten viena mano draugė
dirbusi korporatyviniai kompanijoje, neįvardins iš tikrųjų kurioje, bet čia užsienyje. Ir turėjo labai sėkmingą marketingistės karjerą, o dabar staiga dirba to mediator, nežinau, kaip lietuviškai, kur bendrauja ir su tuo, sakykime, mirusioji pasauliu ir laiškus rašo mirusiesim, kas atrodo visiškai crazy, bet tu jos paklausai ir žiūri, kad jinai turi ten racijos, jinai labai moka paaiškinti, kodėl jinai tą daro, nes kitam tai būtų iš karto, žinai, čia išplaukus mergaitė. Tai tiesiog pamačiau, kad labai, kad nėra iš viso vieno gyvenimo tokio kelio, kad gali būti 100 kelių. Ir kad žmonės gali labai vairiai gyventi. Ten, žinai, mes augam su tom, sakykime, Lietuvoje gal daugiau tradicijom, kad būtinai tuoktis, būtinai vaikų turėti, būtinai ten tą namą ar butą nusipirkti. O pamatai, kad visiškai kitaip galima gyventi. Gali ten, žinai, ir nusprendai neturėti vaikų ir neturi vaikų. Ir tavo tas gyvenimas puikus, man atrodo, tiem žmonėm, kurie taip nusprendė, arba kad nenori jie ten tuoktis. Tai tokios, būtent to, kad nėra to vieno kelio, kaip čia mums visiems dabar reikėtų elgtis šitam pasauliu. Dar vienas klausimas apie tai, kas tavo yra sėkmingas žmogus. Mhm. Man tai, žinok, nebus tas žmogus sėkmingas kokiais ten karjeros matais, kad ten, nežinau, padarė įspūdingą karjerą ir gal toksai visas, kaip aš sakau, blizgantis iš išorės, bet viduj ten gali būti jau viskas. Tai man niekada toks nebus sėkmingas žmogus. Aš manau, kad man vat, tas toksai taikoj su savim ir tam balansė, kuris atradęs tą tokią formulę. Aš sakau, gal tos formulės ir nėra, mes keičiamės per tą gyvenimą ir apskritai nuolatos iš tikrųjų ir ieškom. Bet man va, tas toksai galbūt labiau brandus ir pažįstantis save ir visumoj laimingas žmogus gyvenantis taikoj su savim, tai man jisai yra toksai sėkmingas. Nes man atrodo, žmonės labai klysta dažnai galvodami, kad va, žinai, čia jisai padarė karjerą, čia nusipirko namą, čia toks visas turtingas ir jau jo gyvenimas tai lengvas. Nebūtinai, gali būti ten labai sudėtingų vidinių dalykų viduje ir netokių gražių. Tai neapsigauti tą išorę. O kaip tu, nu va, irgi skamba, kad esi verslininkė, nu čia, žinai, galėčiau uždėti tas etiketės, bet man atrodo, tavo laimė ne nuo to priklauso, ne. Kad čia esi verslininkė, keliautoja ir panašiai. Tai labai, nes daug žmonių netgi keliauja vien tik, kad bėgtų nuo savęs ir ten net keliaudami nejaučia laimės. Tai vat labai yra įdomu, kaip tu pati vis dėlto esi savo lyderė, motyvuoji save ir kuri savo gyvenimą tokio, kokio nori. Tai kaip tu tą darai, kaip tau tai pavyksta, kokiais būdais? Nu, turbūt, kad man tą pavyko suvokti vėlgi per santykius su žmonėm, kaip ir aš tau minėjau, kad man pradėjo sakyti, kad tu žiūrėk, kiek tu visko nuveikiai. Ir čia viskas turbūt vyko per pandemiją, kai vat atsidūriau tam taške tokiam absoliučiai pasimetimo ir tokio, kad nieko nemoku. Ir tada pradėjau labai komunikuoti su žmonėm, nes ieškojau tos pagalbos ar to kelio, kaip noriu eiti. Ir tada labai man tie žmonės apie mane pradėjo sakyti dalykų fainų. Ir tai aš turbūt per tą santykį su kitais pradėjau iš tikrųjų didžiuotis tuo, ką aš pasiekiau. Nes aš iš tikrųjų anksčiau, iki net pandemijos, pavyzdžiui, bumbėjau, kad ai, tai tas darbas nieko, aš jau čia naujo, aš neišmokstu jų, atsibodo gal man truputėlį. Ir ta viską iš manęs atmė, tai man buvo, okei, okay. Aš tada įvertinau, ką aš turiu, tą tokią asmeninę, tą laisvę, finansinę laisvę. Ir dabar į tą savo verslą žiūriu vėl visiškai kitom akim ir dabar aš jį vertinau ir vėl mėgstu, myliu, tik tai tegul nebūna čia daugiau jokių pandemijų, karmų ir panašiai. Bet grįžtam prie tavo klausimo,
Tai vat per kitus žmonės tiesiog jie man padėjo gal tą pasitikėjimą savim išugdyti ir suprasti, ką aš esu padariusi. Ir po to gal, kad pavyko įkvėpti man kitus žmonės, tas mane irgi labai užmotyvavo ir sumotyvavo. Ir dabar aš kažkaip netgi į pradėjau vėlgi kitaip žiūrėti, žinai, tos iššūkius, kur anksčiau aš bijodavau, iš tikrųjų, tai aš bijau suklysti. Ir kai nusėmiau tą baimė suklydimo, tai dabar viską taip žiūriu, gerai, atimam, darom, nepavyks, nu nepavyks, nu, gerai, viskas ok, išmoksiu kažką iš to ir toliau darysiu. Tai va tas dabar mano turbūt motivatorius yra vienas tokių didžiausių, kad tiesiog daryk siektų svajonių tikslų projektų, kurie man patinka ir jeigu nepavyks ir suklysiu, tai nieko čia tokio. Nes tokių yra buvę variantų, aš dariau tam tikrų projektų, kur ten nelabai jie ir išsiplėtojo ar pasiekė kai kurie dienos šviesą. Ir visiškai dėl to nepergyvenu, kad to, žinai, luzerė nepavyko, o tiesiog pasimatau, kad nepatinka, arba nežinau, kaip iki galo noriu padaryti, nematau, kaip galėtų ten toliau būti. Ir viskas. O kokia buvo didžiausia tavo klaida, nu, situacija, feilas, pamoka? Oi, tu feilu, labai daug buvo smulkių. Tokia jau stipriausia. Feilu, iš tikrųjų, tai tokių buvo labai daug smulkių feilų, tokių didžiausių. Na, ta pandemija, vėlgi, čia pasikartos, bet turbūt, aš žinok, įvertinau pinigus, nes aš anksčiau kažkaip tai gerai sekasi, tai va taip pat kairė į dešinę ir pagalvojau, kad lemba šiaip tai galėjau aš ten daugiau to susikurti, to finansinio stabilumo ir to viso buferio, nežinau, saugumo į priekį, to nepadariau. Tai dabar aš taip aiškiai savo išsikėlusius ir su skaičiais tikslus, kiek man ko ir kaip reikia. Tai čia tas toksai, aš nežinau, ar net feilas, čia yra tiesiog tokia pamoka, o tokių, žinok, yra labai smulkių, jokingų, kuriozinių situacijų, bet... Jokingų, kuriozinių. Nu, važiu, žinai, kai ten vairuotojas vežė vieną grupę priduoti, išvykimo transferas, atsidavė, žinai, oro uoste, ir baigėsi turas Taline ir grįžinėjo tas vairuotas į Vilnių su turo kelionių vadovu. Ir skambino man tas kelionių vadovas, sako, Rūtas, stabdė policiją, žinok, priputė promilių. Ir sako, šiaip tai vairuotas ten neteko sąmonės, dabar ligoniniai. Gali paskambinti jo žmonai, žinai. Kiek daug girtas? Aš nežinau, ten tokia buvo wow situacija. Aš tiesiog tikrai džiaugiausi, kad mano tai neatsitiko su grupe, jau jie buvo išlysti. Ir po to aš skambinu tai žmonai, tada išsiveliai tokį, žinai, būtinį konfliktą, kur ta žmona man viską išsisako ir pradeda ten, žinai, kaip čia jis taip galėjo, la la la. O po to dar tas vyras atsigavęs po poros dienų, man irgi skambina ir apkaltino, žinai, mane, kad aš čia pranešiau visiems dabar ir visi žino. Tai buvo tokia visiškai nesąmonė. O šiaip tai daug ten buvę tų situacijų, ten, pavyzdžiui, ten gidė yra pradėjęs vairuotojas kabinti vieną kartą, jinai profesionaliai, žinai, atsisako, kad jinai tikrai nieko, nei ten jokių kovų vakarienių ir panašiai, jisai kaip keršta kitą dieną, vat net važiuoja, laikau pasimti grupės, vėluoja, tada mes visi ką daryti, ten meluojam, kad čia kamštį užstrigo dar kažką, o čia žmogus, žinai, pamintas ego, nepavyko truputėlį. Tai tokių vairių buvo ten kažkada, tai viena grupė irgi gyveno viešbutį ir buvo ten tas bernvakaris iš Airijos tam viešbutį, o mano to grupė buvo pagyvenusi žmonių, tai pas tą močiutę įsiveržė ten vienas tas Airis į kambarį. Ten irgi prasidėjo, žinai, dalykų. Tai tokio, mano darbė būna tokia labai šalto dušo, kur staigiai reikia išspręsti. Vat atsitiko čia ir dabar ir turi tvarkyti čia ir dabar. Tai kaip tu valdai stresą? Nu, kartais būna labai sunku. Bet taip, kažkaip, žinok, man iškart mobilizuojasi, iš tikrųjų.
ką daryti, smegenis, va, aš irgi buvo, žinai, skambino grupė, vidury ten Vilniaus City Tours, valandą padarė, šiaip 3 valandos būna, nepatinka mums, sako, gidė, norim kitos, va, atsiūs mums dabar kitą. Ir ką, ir aš tikrai nerasiu kitos, žinai, už 10 minučių, kuri ateitų vietoj dabartinės. Ir mobilizuosiu tas smegenis, iš karto galvoju, tai ką dabar daryti, išsakai ten greitai kažkur kavos per tą laiką ten, ieškai, ką gali padaryti. Net negaliu pasakyti, žinok, kažkaip įsijungia toks mygtukas, ką reikia daryti. Bet turbūt irgi iš tokias patirties jau atėję, kadangi tų situacijų buvę daug, tai yra tų sprendimų, kurios jau išmokai, kaip valdyti. Bet būna tos panikos, tikrai būna. Pabaigai, kadangi mes kartu sportuojam. Ką tu duoda sportas? Podcast'ą. Man tai gera savijauta, bet ir man socializacija yra tiesiog tas sportas, nes nu, vėlgi, žinai, dirbu viena, tai tokia prasiblaškimo priemonė. O visada nu, norėdavai eiti sportuoti? Šiaip taip, taip, aš esu žaidus tinklinį gal 4 metus ir man patiko va, tas toksai komandinis žaidimas, o dabar, kadangi aš daug keliauju, tai sunkiai sekasi įsipareigoti tokiam dalykam kaip komandiniai žaidimai. Tai ką mes su tavim darom dabar toks sportas man labai tinka. Ir tiesiog visiškai toks dar patogumas, kad arti namų. Bet pagrindinis dalykas tai tiesiog socializacija ir man būtina judėti, daug geriau jauties. O kai iškeliauji, kaip tu sportuoji? Nu, čia prasideda, žinok, niuansai, nes kai iškeliauju, tai sunku labai tą rutiną būna palaikyti. Tai žiūriu tiesiog labiau, kur aš esu. Tarkim, aš su to mūsų pačiu treneriu vieną kartą sakau, žiūrėk, bėgimas, man atrodo, man bus geriausias sportas, nes aš bet kur galiu bėgti. Ir aš paprašiau jo, sakau, davai, bėgam, pabėgiosim kartu, įvesim mane į tą visą rutiną ir po to aš keliausiu bėgiosiu. Nu, tai spėk nuvažiavau, ten, žinai, į Meksiką 3-5 laipsnį, pabėgau porą dienų, nebėgsiu aš daugiau niekur. Bet šiaip stengiuosi susirasti arba kažkokį grupinį, va tokį, žinai, fitness, arba dabar kaip tau nebuvau pradėjusi lauko tenisą žaisti. Man svarbu ta tokia ataskaita kitam, kad yra treneris su kažkuo, aš negaliu sportuoti viena, nes man, aš žinau, kad tai nesitęs ilgai. Tai man turi būti kažkas, kas yra su manim ir tą daro kartu. Ir dar, vat, kadangi užsiminėjai apie rutinas ir nerutinas, tai pabaigai gal gali pasidalinti, kas tavo gyvenime yra kaip rutina, o nerutinas, tai aš jau supratau daug ir tu pati netgi kuriesi, kuo daugiau kaip norisi tada ir keliauju, išvažiuoju, kur noriu ten ir važiuoju. Tai vat įdomu, kas tos rutinos? Aš tau žinai pasakysiu, vat, gal tokia įdomu paradoksą. Nes aš bėgau, nu, kaip bėgau, aš tiesiog norėjau labai keliauti, bet ir norėjau pabėgti iš to viso pilko oro Lietuvoj ir galbūt kažkiek tos rutinos. Ir kai aš pradėjau keliauti tokiais tempais, kokiais aš keliavau ir kiekiais, tos kelionės patampa tavo rutina. Ir paradoksas pasidarė toks, kad tu pradedi ilgėtis tos rutinos, kurią mes čia turim namie. Žinai, kad keliamės, ten, žinau, tuo metu valgom tą ir tą, einam sportuoti. Nes keliaujant diena gali visiškai ten išsimaišyti, nes jo labiau, kad tu esi su žmonėm dažniausiai ir tau kyla labai daug visokių pagundų. Ten dirbi, kažkas nors, tai, o, žinai, šį vakarą ten fainas koncertas varom. Kažkas, žinai, šiandien aš nedirbsiu, varysiu ten tokį ir tokį turą, ekskursiją ir ten lipsiu tokį kalną. Nori kartu? Aišku, noriu. Ir aš toks buvau yes man, kur būdo viskam yes. Ir po to aš taip pervargau. Tai man irgi labai gal pakeitė dabar, kaip aš renkuosi tą kryptį, kur noriu važiuoti. Nes man dabar fainai yra labai grįžti tas pačias vietas, kur aš jau žinau, nes man eliminuoja tie visi dirgikliai, kad man reikia pamatyti, kažką padaryti. Ir aš galiu labiau tiesiog juos išėmus ir grįžus į tą pačią vietą, labiau fokusuotis į darbą, jeigu man tuo metu to reikia.
Tai sutart, na, toks labai įdomus dalykas gavosi, kad aš pradėjau jos iš tikrųjų ilgėtis. Pradėjau ilgėtis, gal net sakyčiau, ir žinai, sveikai maitintis, kadangi keliaujant ten ne visada turi virtuvę. Būna tokių atvejų, kai tikrai visą mėnesį 99% valgai kažkur kitur. Iš pradžių fainai, paskui jau nelabai patinka, nes nežinai, ką valgai. Su to sportu, ten pameti tą sportą. Labai turi, visiem atrodo, kad žiauriai fainai čia gyveni, nes keliauji, bet ten yra tiek iššūkių. Ta prasme, pabandyti dirbti iš šalies, kur kitiem yra atostogos. O tu sėdi, žiūri tą, žinai, vandenyną ir palmes ir labai fainai, bet reikia save irgi nuteikti, kad tu dirbi ir tos disciplinos laikytis, kad tau reikia vis dėlto darbą padaryti. Tai vėlgi, gal aš pasakysiu, vat, kaip klausi, žinai, gal ką pridurti, tai kad nėra ten taip viskas, kas blizga tose kelionėse, kaip atrodo, kad gyveni tą svajonį gyvenimą. Aš tikrai pasakysiu, kad tai buvo mano svajonė, bet dabar jau jinai keičiasi, nes man norisi būti ilgiau vienoj vietoj, turėti ten tą savo rutiną, jau pasilgų, kaip ir minėjau, man patikdavo tie komandiniai sportai, ir dabar mielai grįžčiau, o sunku tą padaryti keliaujant. Ir, žinai, kai tavo gyvenimas, tose kelionės yra toks visą laiką ant steroidų truputėlį, nes tu pastoviai gauni dozę kažkokių įvykių, nuotykių. Ir tada ta kartelė taip išsikelia, kad o tai kas dar? Kas dar? Pavyzdžiui, atsimenu, ten pirmose kelionėse būtent su tais digital nomad, žinai, mes ten būdavom daugiau tose šalyse, kurios gal, sakykime, pigesnės, mažiau įsivyščiusios. Tai sinomojom ten kokią prabangę vilą savaitgaliu ir ten, nežinau, vakarėlis. Plaukiam su jachtą ir tą padarai ten vieną kartą, antrą kartą, trečią kartą ir pasidaro po to taip, tai ką, jachtą, ai, plaukiau, nenoriu, kur skamba visiškai pižoniškai, kad jau tu čia tokia, žinai, turduolė patyrus visko. Bet tiesiog, ką nori pasakyti, kad ta kartelė, jinai tau keliasi. Ir po to jau taip nebegali savęs nustebinti ir pradedi norėti tokių žemiškų, vėl tų žmogiškų, tokių naminių gal tų dalykų. Taip pat man gal dabar ir norisi tos tokios kažkiek tai stabilesnės gal aplinkos ir tos pačios rutinos, bet vėlgi, aš su tom kelionėm, tai dabar taip gal bandau išsiklausyti savęs viduje. Ir aš, pavyzdžiui, noriu šiuo metu būti Lietuvoje daugiau, ir turėti tą lėtesnį gyvenimą, ar man vėl norisi važiuoti ir turėti tą daugiau įvykių turinti gyvenimą. Bet, ne, sakau, yra tikrai fainas gyvenimo būdas, bet jis turi savo iššūkių. Nėra taip jau ten viskas gražu. Ir man kaip patiko, kaip tu kažkada pasakei, aš šiandien noriu, šiandien dirbu tai, ką noriu, ir galbūt aš šito jau būsiu kažkas kitas. Tai čia lygiai matyt taip ir kaip su kelionėm. Mes keičiamės ir viskas keičiasi. Tai už tai noriu aš tau padėkoti ir ačiū, Rūta, kad kaip lievai. Žinai, kai čia toksai tas padėkojimas, kur tai nuoširdžiai ačiū tau, Rūta. Man tikrai buvo smagu. Rytoj, jeigu ateisi į sportą, dar papliurpsim. O kai pamatysim ir pasijuoksim treniruoti, kaip mums sekėsi. Gerai. Tai ačiū tau labai, kad pakvietei. Tikrai buvo smagu sudalyvauti ir laukiu podcastą. Labai noriu pamatyti ir kitus pašnekovus. Fainai.